Kika. Platus prekių asortimentas, veterinarų konsultacijos bei kirpyklų paslaugos. Kika – tobulas pasaulis tavo augintiniui. Nature's Protection maistas šunims ir katėms su natūraliu komponentu MicroZeogen padės užtikrinti sveiką jų gyvenimą. Nature's Protection – ilgamžiai jūsų ir augintinio draugystėj. Šunų, kurie dažnai vaikšto per minkštą gruntą, nagai gali būti per ilgi, o kartais net užlinkti iki piršto pagalvėlės. Pirmas ženklas, kad augintinio nagai per ilgi, girdimas taukšėjimas šiam einant kieto pagrindu. Todėl būtina augintinio nagučius reguliariai pakirpti. Kaipgi tai padaryti taisyklingai? Paimkite šuns letenėlę tvirtai, tačiau švelniai ją laikydami paspauskite pirštus, kad nagai kirpimo metu nejudėtų. Nagas kerpamas 45 laipsnių kampu, stenkite kirpti po truputėlį vos porą milimetrų. Svarbiausia neįkirpti gyvonies. Tai jautri nago dalis, kurią įkirpus gyvūnas jaus diskomfortą, gali tekėti kraujas. Šunų nagai paprastai būna balti, peršviečiami ir juodi. Kirpti baltus nagus paprasčiau, nes tokių nagų gyvonis yra rožinis. Juodus nagus kirpti kiek sudėtingiau. Todėl juos patariama trumpinti po milimetrą, kol pastebima minkšta šerdis. Šuns nagams kirpti naudokite specialias žirklutes, žnyplės, kurios turi ribotuvą, neleidžianti nukirpti per daug nago, arba žirklutes giljotinas. Giljotina pritaikyta būtent lenktai nago formai, todėl ją labai patogu naudotis. Pjūvis bus tikslus, o nagas netrupės. Paprastai šunų nagus pakanka pakirpti kas 2-3 savaitės. Labai ilgi nagai kerpami kas 5-7 dienas.